Taip, šiandienos tema - funkcijos. Mes čia galime Wikipedijoje rasti Wikibooksą apie Pythoną neprogramuotojams. Ir jame, aišku, bus pagrindai. Tame tarpe ir apie funkcijas. Functions. Funkcijas mes jau naudojom anksčiau, bet dabar mes mokinsime sukurti savo. Štai keli pavyzdėliai, kaip sukurti paprasčiausią funkciją. Jinai sukūrėme, padedant žodeliu def, nuo žodžio define. Na, visas mes jas pabandom nusikopijuoti ir išbandysime interaktyviam Pythono, kaip sakant, internetiniam žaisle. Taip, čia mes jas apsirašėm, o dabar, kad jos būtų vykdomos, mes jas iškviesim. Hello. Ir ką dar iškviesim? Kad apskaičiuotų, pavyzdžiui. Plotas, bus lygu, area, 3/2. Turėtų gražinti tokią stačiakampio plotą. Nu, ir dar parašom kanalus. Print, welcome, Petras. Bandom žiūrėti, kas čia bus. Veiktų taip pat šiuo atveju viskas, ne visai viskas veiktų. Ne, veiktų viskas ir su 2.7 versija, bet mes orientuojamės į Pythoną 3, paleidžiam. Taip, ir dabar pažingsniui galim žiūrėti, kas darosi. Jis pradžiai tiesiog funkcijas įsidėmė, kad tokios yra. Bet jos kol kas dar nevykdomos. Jos bus vykdomos, kai jas iškviesim. Štai čia, pavyzdžiui. Tik dabar ne viskas mums čia telpa, o sumažinsim. Ir kai iškviečiam funkciją, veiksmas persikelia į ją. Ir ką jinai padaro? Jinai tiesiog įvykdo vieną komandą. Paspausdina hello. Ir šiuo atveju šitą funkciją daugiau nieko nedaro. Forward. Gerai. Kita funkcija daugiau reikalų turės. Jinai, matot, turi čia nurodytus argumentus, kurie atkeliaus iš šituos kintamuosius. Arba parametrus vadinamus. Bendru principu, čia funkcija tarp skliaustų gali gauti duomenis ir jinai gali dar programai gražinti kažkokį apskaičiuotą rezultatą irgi. Tai vykdomas komanda return. Pamatysim, čia jinai ir gražins kaip tik labai sudėtingą formulę apskaičiavusi plotą. Gerai, mes esam čia. Forward. Iškviečiame šitą funkciją. Ir gali pažiūrėti, čia rodo, kad ta funkcija gauna du parametrus. Ir jie vadinosi white ir height, plotis ir aukštis. Ir tos reikšmės atitinkamai eilės tvarka buvo perduotos. Ir jinai apskaičiuoja gražinamą reikšmę. Ir dabar ta reikšmė bus gražinta iš tą vietą. Panašiai kaip matematikoje, tarsi čia būtų formulė. Ir vietoj jos atsiras ta reikšmė, kurią ta formulė suskaičiuoja. Taip. Ir ta reikšmė, 6, atkeliavo į mūsų kintamąjį p. Nu, jam priskyrėm. Tiesiog būtų tas pats, jeigu čia būtume tiesiai parašę 2x3, bet mes norim dabar išmokti elgtis su funkcijom, dėl to mes parodėm, kad ta funkcija gautus duomenis gali kažką tai gudraus suskaičiuoti ir gražinti rezultatą vietoj savęs. Nu, į tą vietą, kur buvo iškviesta. Galėjom tiesiog iš karto atspausdinti, jeigu norėjom, bet mes pradžiai priskyrėm kintamajam tą reikšmę. Gerai, dar viena funkcija, labai paprastutė. Jinai gauna vieną parametrą. Ir jinai pagal tą parametrą tiesiog atlieka veiksmą. Bet nieko negražina, tačiau veiksmą mes čia matome. Atspausdino, welcome. Petras. Taigi, o visgi, kokia nauda iš tų funkcijų? Juk mes tą patį galėjom gauti, parašę tiesiog tiesiai tas reikšmes. Nauda ta, kad jas galima pakartotinai panaudoti vis su naujais duomenimis. Pavyzdžiui, tas hello tai nelabai išeis su naujais duomenim panaudoti, nes jis jokių duomenų nepriima. Bet jis irgi kartais patogu, kai
programa yra didelė, tai suskaidyti ją į gabaliukus, į atskiras funkcijas. Bet daug įdomiau, kai yra skirtingi duomenys. Ir čia, tarkim, bus... Right. Gerai. Tas P dabar irgi netaip svarbu. Va, mes galim print welcome naudoti kelis kartus. Pasveikinsim Petrą ir pasveikinsim Joną. Ir dar pasveikinsim Galagnę. Štai. Jeigu programa nenulūš, jaučiu, kad ta raidė jam nepatiko. Gerai. Ištaisom raidę, kad nebūtų. Bus ona. Taip, ir dabar vėl. Iš pradžių jis tas funkcijas susipažįsta, jų nevykdo. Ir dabar pasveikins Petrą pagal vardą Petras. Prašė, welcome Petras. Toliau funkcija Jona, kaip sakant, sveikina, nu ir paskui Jona. Vėlgi, čia didelio biznio nėra, nes čia toj funkcijoje tik viena eilutė. Bet vienoje funkcijoje gali būti daug, nu, ten kodo dažniausiai kokie 20 eilučių. Ir jums bendru atveju būtų reikėjo kiekvienam ten vardui rašyti po 20 eilučių, gautųsi 60. O dabar mes jį parašėm čia vieną kartą, būtų vieną kartą parašyta 20 eilučių. Ir dar plus 3 eilutės iškvietimui. Na, galim pažiūrėti kokią nors čia Rurple, jums šiek tiek pažįstama programa. Jos kodas kažkoks tai. Nu, ir vat vieną failą atsidarom ir pažiūrim, kiek čia tų funkcijų prikurta. Nu, va čia matau pilną visokiausių funkcijų. Def. Jos kartais labai trumpos, bet jos padeda sustruktūruoti programą, tai yra atskirti jos dalis pagal pavadinimus prasmingus. Kai kurios funkcijos vat ilgesnės, ten kažkokios logikos daugiau. Na va. Taip. Dabar dar... Aha. Nu, pabandom dar paimprovizuoti. Sukuriam kokią nors funkciją def atimk. Atimk, čia kaip buvo matematikoje labai dažnai funkcijos naudojimas, tai čia bus matematika šiokia tokia. Iš tau atimk man. Reiškia, irgi gaus du parametrus. Ir ką mes darysim? Tarkim, teisybė bus tokia. Tau minus man. Ir turim teisybę. Na, teisybė čia tokia sąlyginė, bet kažkas vyktų. Dabar tą funkciją iškviečiam. Atimk. Tarkim 10 ir 3. Ir galim rezultatą pažiūrėti. Ir atspausdinti galim. Taip. Ateina čia. Toj funkcijai paskaičiuoja kintamai ir gražina tą suskaičiuotą reikšmę 7 į rezultatą. Galime netgi padidinti. Nenori. O. Baigis. Programa. Galim padaryti biškį įdomiau. Taip. Patikrint. Jeigu... Ne visada atiminėti, kam čia taip visada pulti atimti. Jeigu, pavyzdžiui, aš turėčiau daugiau, tai jau nereiktų atiminėti, aš manau. Nu, taip jau atprašysim, kad... Taip sakant, teisingai atimk. Arba, nu, kad neatminėtų, jeigu mažiau turi. If tau yra daugiau negu man, tada dar galima atiminėti. Taip, teisybė, taip. O. Else. Teisybė, jeigu kokia nulis. Tarkim, čia taip keistai skamba, čia tokia funkcija gavosi keisto koka. Nu, bet gali būti ir tokia. Reiškia, jeigu, o, atimk, pasikeitė pavadinimas funkcijos. Reikia čia tada pakeisti. Teisingai atimk. Taip, jeigu tau daugiau negu man,
Tai teisybė yra, kad reikia atimti. Dabar jeigu būtų kokia nors kitokia situacija. Taip, čia yra 12. Jeigu tau yra 10, man 12, tai jau nėra čia ko atiminėti. Ir teisybės nėra. Taip. Gal čia vadinti reikėtų neteisybę, bet kokia nors lygybė ar dar ką nors. Kaip čia gudriai kompensacija ar kaip nori. Iš tikrųjų, tai čia būtų likutis, bet tada būtų likutis kitoks. Nu, čia aš taip jau labai savotiškai dariau, bet tebūnie. Ir dar galim vieną funkciją susikurti, kuri patikrintų gal. Taip, def 2 gubai. Duodam x. Čia return 2x. Tiesiog 2 gubą x gražina. Jeigu patikrinam, jeigu pas tau yra 2 gubai daugiau negu man, va tada tai atiminėjam. Nu, yra daugiau arba lygų 2 gubai daugiau negu man. Tada jau galima dalintis bent po pusę. Taip, tada man dar tiek pat, kiek aš turiu, norėčiau gauti. Čia pakeisim, labai dažnai pradžiui tenka funkcijas vis perdarinėti. Likutis else. Likutis lygu tau. Ir čia dabar teisingai atimk. O dabar čia realiai, jeigu čia yra likutis, teisingai palik bus. Va, iš tikrųjų čia gražina tai, kas lieka, o ne tai, ką atima. Tai, ką atima, ateina man. Ir tau jau jo nebe rodo. Ne, nu, nebelieka. Nu va, dar kartą mes čia pakaitaliosim. Valio. Nu ir pabandom. Tokį variantą galima iš karto, na gerai. Vard. Taip, teisingai palik 10 ir 12. Jeigu tau yra 10 šiuo atveju, dabar patikrins, ar tai yra daugiau negu 2 gubai man. Mes jau matom, kad nedaugiau, bet patikrinam. Jis 2 gubai funkciją iškvečia, nukeliauja veiksmas į ją, padvigubina tą man, tai jau gaunas 2,4 ir 2,4 atsiras va čia. Ir aišku, tai nebuvo daugiau ir gražina tą likutį ir jį atspausdina 10. Taip, dabar spausdint, kad nereiktų čia per 2 eilutes rašinėti, mes padarysim gudriau iš karto. Tai, ką funkcija gražina, jeigu jinai gražina, va, tai jeigu turi tą return komandą, galima parodyti ekrane, taip sakant, su printu. Bet būna atveju, kai nieko negražina. Tada none reikšmė būtų atspausdinama. Taip, ir dabar galim iškviesti kelis kartus su skirtingom funkcijom. Su skirtingais duomenimis. Tarkim, jeigu tau yra 10, man yra 4. Jeigu tau yra 10, o man yra 6. Nu ir paskui tebūnė tas 10 ir 12. Nors mes jau žinom, kaip su jie bus. Taip, forward. Taip, turim 2 funkcijas. Teisingai palik ir 2 gubai. Suras 2 gubą reikšmę. Taip, teisingai palik tarp 10 ir 4. Jeigu tau yra 2 gubai daugiau negu man. Taip. Einam išsiaiškinti, kiek yra 2 gubai daugiau. Tarp kitko atkreipi dėmesį. Čia tas parametras vadinamas x šitoje funkcijoje. O anoj funkcijoje jis buvo vadinamas tiesiog kintamasis man. Dažnai žmonės galvoja, kad šitie kintamieji čia turi būtinai vienodai vadintis, jeigu jau iškvieti jį. O iš tikrųjų, šitai funkcijai visiškai dzin, kaip tas kintamasis buvo vadinamas kažkur kitur išorėje jos. Jinai tiesiog gauna čia reikšmę. Galima ją įrašyti konkrečią ten. 2 gubai. 5 ir tau iškart jis gaus reikšmę 5 ir galės čia ją skaičiuoti, naudoti ir gražinti. Gražina šiuo atveju 8, čia atsiranda 8, o čia yra o čia, vat, 10. Vat, kaip matote, čia iš pagrindinės programos perėjo į vieną funkciją, o iš jos dar į vieną.
Ir paskui